jeigu iš pat pradžių įmantai matyti pirmą pusę, nu, mes kažką buvom sutarę, ten Varno pataikymas 26%, ten kitų, nu, Varnas iš 7-6, man atrodo, pirmą pusę pataikė kažkur panašiai, nu, tokius metimus ir, nu, realiai labai sunku taip žaist, kai varžovai taip pataiko tokius fantastinius metimus, nepasakyčiau, kad ten daug, tai buvo laisvų metimų, bet 55% čia, bet prieš kurią komandą žaidžiant būtų labai sunku. Aišku, tai aš, bet aš prieš rungtynės vyram, kaip žinodamas, sakau, mes visą laiką būna pas mūsų tų duobelių, jeigu mes įkrisim ten minus 10, 12, 14, sakau, žingsnis po žingsnio turime mes atlošti po truputį. Aišku, mes truputį pakeitėm tą gynybą antroji pusėje, tai bet taip gavosi, labai, kaip sakant, labai malonu, kai tu numatai, kas gali būti. Nu, šaunoliai vyrai, aš galvoju, kad su tokiu palaikymu salės, tai... Apie tą paskutinę varžovų ataką, minus 3 taškai jiems leidžiate išsimesti tolimą metimą. Aš, klausykit, bet jūs supraskit vieną, kad tai būtų pirmos rungtynės. Visi žaidėjai tą žino. Ir mes šnekam 6 sekundės prameti, kol prasideda pas mumi, nulieka, nu, 2,5, ne? Nu, daryk tą baudą. 3 taškai. Tai realiai reikia pirmą įmest, pramesti ir, nu, vis tiek tai yra daug. Tai, nu, vat šitas dalykas ir savo, nu, ir gali tokią, vat, pataikyti ir gali visas rungtynės, aišku, Edvinui, nu, sakiau, su tom baudom reikia, įmesk vieną ir mes ramiai sėdėm. Tai, vat, tai tampa tokia, bet, nu, sakau, aš manau, kad šiandien matot, taip, galima sakyti, iškiai su Lekonte turėjau, nes iš vis nežaidė pradžių. Mes kaip šnekėjom ir su tai, atsimeni, kažkas nepaeina, tai nuveina į kampą ir kitiem duoda žaist. Ir tas matosi, mums jo labai, labai trūksta. Tai va šiandien, aš manau, jie matyt labai buvo susikoncentravę į tą žaidimą viens prieš vieną, Staniulis prieš Palacio, lauži. Supranta, tai, nu, manau, mes turim irgi kai kur savo, kaip sakant, tokių resursų. Tad pirmą pergalį namie, aš kaip ir sakau, visą laiką pirmas rungtynės namie yra sunku žaisti. Nes tu žinai, kad pralaimėjęs važiuoja į išvyką, tai labai sunku. Ir jiem kaip ir nieko praradimo nėra, jie turi rungtynės namie ir vėl atvažiuos pas mumi. Tai sakau, tai čia, nu, aš manau, geros rungtynės. Rungtynės geros, o vienas iš rezervų gali būti dar Palacios, o daugiau žaidimų pikempom situacijos? Tai faktas. Šiandien Palacios biškį gal jis norėjo truputį tą formą, bet kai pasižiūri, čia viskas gerai, bet gal ten paskubėjo porą metimų tokių. Porą metimų, aš jam sakau, tu viskas, nu, nenorėkit kaip. Aš jau, man vien tik tai gerai, kad žinot, aš, va, jeigu aš jums pasakysiu, paimant, žiūrint į tas minutės, tai man pasisekė tik tai Edvinas 30, nu, ir su Garetu. O pas juos ir 30 Staniulis, ir Varnas, ir Sebeckis 36, tai mes, man atrodo, to nepralaimėjom, ką galvojom, kad pralaimėsim su jų ilgesniu suoleliu, to neįvyko. Ir aišku, aš manau, čia toks biški irgi esminis dalykas buvo, kai Elmuras tą kelį susižeidė, mes kažkaip, gal mes patys truputį pradėjom daugiau tikėti, nors šiandien paėmus tas Elmurą mes kaip ir, nu, susitvarkėm. Nepasakyčiau, kad ten jis kažką taip, kažką, bet jis numetinėjo kamulius, jie, manau, ruošėsi tam, kad mes jį daugiau du dėmesio. Varžovai prastai tritaškus metą šiek tiek daugiau nei 30% tikslumų, šiandien 47%. Kažką tai keis ruošiantis kitoms rungtynėms? Ar... Žiūrėsim rytoj. Treneri, ne pirmas kartas šį sezoną, kuomet atsiliknėjate dviženklę persvarą ketvirtajame kelnyje ir dažniausiai sugrįžtate žaisdami namuose. Kiek tas namų sienų palaikymas prideda komandai jėgos? Žinot, aš kai vat, būni toj, kaip sakas, transe, kai aš būnu, nelabai aš ten matau ką. Bet vis tiek tas momentas, kai vat, buvo gale viską, kai žmonės, visą salę, aš nežinau, ar prie Žalgirį buvo toks triukšmas, kai mes žaidė. Nu, tai čia, aš manau, visapusiškai, nenoriu šnekėti, pasakyti, dėl ko irgi tie žiūrovai padeda, bet, nu, visapusiškai. Tokia ir, aš manau, ir žaidėjimų įsivedinimas, priešingos komandos, žaidėjim toksai, tiem patiem teisėjim. Nu, yra, sakau, yra vis tiek, nu,
Martynas Varnas sužaidė karjeros rungtynes, čia buvo daugiau gynybos klaidos, ar galima sakyti, kad nėra parankus oponentas gynyboje? Ne, nu klausykit, aš sakiau, kad nu, mes kažkiek rizikavom, pataikymas yra 26%. Mes rizikavom, Staniulį ten viską, nu ir kaip, bet aš, man, žinot, kaip būna visą laiką skausminga, kai pirmą jis įmetė tokį metimą, kurio turėjau neįsimest, kai Kozys norėjo padėti prie mūsų gynybos. Kažkas tik ne jis, nu, realiai prie tos. Ir jis pataikė, nu, pažiūrėkit, paskui kokius tris pataikė. Bet jaučiasi vat, visą laiką. Jeigu žaidėjas va, vieną, du pataiko, jis turbūt, čia jo rungtynės. Čia jo rungtynės, kokius, pažiūrėkit, metimus pataikė, fantastikus. Bet, tai sakau, labai sunku mums žai, prie, aš nežinau, aš sakau, gerbiu vyrus, kaip mes visi nuo trenerių įmant ir einant į žaidėjų, kaip mes sugebėjom po tų va tokių metimų atsigau. Nes visumo, žiūrėkit, ir antrą pusę mes buvom 5 taškai, kažkokia klaidelė, 3 taškis, vėl 10. Likus ten 5 minutėm, atrodo. Tai aš sakau, nu, čia sakau, ačiū vyram, nesakau, čia mes irgi šitą savaitę ir man tokia sunki, ir, kaip sako, žinot, draugas mano, Aurimas mirė, tai aš tokia buvo, šiandien laidoja mano draugo žmona, tai sakau, aš vyram sakydavau, žinot, kad sakau, nu, padėkit ir treneriui, nes, nu, tikrai taip yra, bet aišku, mes tą savo darbą kažkiek pasidarom, užsimiršti, bet aš tikrai galiu padėkoti vyram, kad jie tikrai taip, kaip sakant, išlaikė tą. Sveikinimai Jonavos komandai ir kolegai Virgiui, tikrai sužaidė sėkmingiau. Nežinau, nespėjau dar išanalizuoti, vertinti. Aš galvoju, kad kažkaip daugiau jėgų užteko jiems ir pabaigoje antroji pusėje pataikė tokius sunkius metimus ir tritaškius Garetas, Šaulys. Tai sėkmė buvo jų pusėje. Atrodo, buvo nemažai momentų, kurių kaip ir galėjote vos nenulaužinėti rungtynės. Ko tose situacijose pritrūkdavo labiausiai? Pritrūko komandiško žaidimo. Kažkaip ta pradžia tokia, kada, ne pradžia, bet pirma pusė, kada pirmaujam, lyg tai užmygdo mūsų žaidėjus. Jau ne vieną kartą esu pastebėjęs ir toks norisi egoistiškiau sužaisti. Daugiau dėl savęs, ne dėl komandos, mažiau kamuolys vaikščiojo. Tai ir tokios viena kita klaidos ir viskas galų galėta, sakau, kodėl sėkmė nusisuko, tai mes, man atrodo, 3 kartus neįmėtėm 4 kelnį iš pokrepšio. Per savo karjerą esate matęs daug serijų įvairiausių. Kas svarbiausia tarp rungtynių? Atrodo, kelios dienos iki kito mačo pralaimėjot pirmasis rungtynės, kaip dabar dirbti su komanda? Žaidėjų vidinė būsena. Kažkokių tai techninių dalykų ar naujovių labai sunku įvesti ten per vieną dieną. Svarbiausia, kad jie gerai jaustųsi tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Treneri, 55 taškai per 2 kelnius, 24 per likusius 2. Ar kažką varžovai pakeitė savo gynybą po pertraukos? Ne, mes padusom, ar kaip čia pasakyti. Mes gal per mažą rotaciją paleidom, neužteko, tie patys žaidėjai nebeištvėrė, paskui trečiam, ketvirtam kelinukė nebesinorėjo labai daug keisti, galų galiai neįsijungė ten ir Nemo, ne taip kaip mes įpratę, ir Džonas per daug pavargo ir dar vis kuo labiau pavargęs, to labiau jisai nori ant savęs žaisti, toks parodyti, kad jis vis tiek gali padaryti. Tai gavosi tokie priešingas toks veiksmas, klaidos, netaiklus metimai. Pirmąją rungtynį pusę komandą tempė Martynas Varnas, apskritai 31 jo taškas karjeros rungtynės LKL. Jis žaidžia antrą sezoną Šiauliuose. Kaip esate patenkintas jo tobulėjimu? Jeigu būtų dar drąsesnis, arba tiksliau egoistiškesnis toks, kad nebijotų ant savęs imtis, kaip toks kaip vos neįžaidėjas, arba aš kaip mėgstu, kad žmogus būtų su 2 pozicijom, ne tik atakuojantis, bet ir galėtų agresyviai vieną žaisti, nebūtų lygių jam, būčiau labai patenkintas. Jis taip laukia, kol sudarys sąlygas, pats mažiau įmasi. Bet šiaip tai jau sugebėjimų yra va tiek. Galėtų tik tai drąsos jam ir būtų nesulaikomas žmogus. Kalbėjote vienoje spaudos konferencijoje, kad kuomet grįš Elmoras, galbūt bandysite 5 Sabeckis, Elmoras ir Senas, tačiau šiandien atrodo Senas buvo kiek iškrendytis iš konteksto, ko jam dar trūksta. Taip. Tam, kad... Aš tiesiog gal sakau, gal daugiau žaidė kiti per daug egoistiškai. Nesukrito ten metimai išskyrus va, Zy arba Marčius, Martynas Varnas, tai kiti nelabai tai pataikė ir paskui kažkaip vis tiek nori kompensuoti, nori tą prisivyti, kad reikia įmesti tos metimus ir
netoks gavosi žaidimas. Man atrodo, nukrypo nei komandinį, ne tai, kad stabilizuot, kažkam paduot. Galų galė tai ir sėkmė nusisuko. Garetas, kur ten pataikė iš tok toli, tai man buvo netikėtumas. Mes iš pokrepšio prametėm, kur tikrai turėjom įmesti. Reiškia, čia Fortuna pridėjo savo ranką. Atrodė tik gerai, Manulio Komptą kontroliavote visas sunkinės, tačiau mačio pabaigoje būtent jis ir nulėmė tai keturiose baudos tiklės, po to greitoje atakoje tritaškis. Ar buvo kažkoje speciali gynyba prieš jį? Kol buvo speciali gynyba, tai jis tiek ir neįmetė. Pirmus du kėlinius jo, galima sakyti, beveik nebuvo matyti. Nulis. Jis palisėjo ar su šviežiom jėgom atėjo, o mes tuo metu buvom, tie turiu omeny, mažesni žaidėjai, tokioj būsenoj, kada nervai daugiau viršyje, ne noras kažką padaryti, ne kažką tai sukurti. Ir jis tuo momentu pataiko, kad išeiti, kur dėmesys jam netoks didelis, nes jis prieš daug nemetė, o jis yra patyręs žaidėjas. Jis pasinaudojo tą progą, kur mažesnis dėmesys gynybo ir tiek, o šiaip tai, kai buvom susitarę, tai jis kažko tai mus ir negazino. Gal galite dar patikslinti dėl Armino Arbučio, kokia jo situacija, kada galima tikėtis? Vargu ar jisai galės žaisti.